Kalbėdamiesi su visomis profesinėmis sąjungomis aptarėme visus siūlymus, kurie buvo pateikti ir išsiųsti protokole, taip pat pono Navicko teikiamus siūlymus. Tikrai noriu pasidžiaugti, kad vyksta konstruktyvus dialogas, kad kiekvienas siūlymas yra ir aptariamas, ir argumentuojamas. Dabar padarėme pertrauką, nes dėl dalies siūlymų jau esame radę sutarimus, todėl norime tiesiog tai surašyti. Dėl tam tikrų siūlymų yra dar skiriasi nuomonės, todėl profesinių sąjungų vadovai atstovauja savo mokytojus, jie nori per tą laiką pasitarti ir grįžtame kalbėtis toliau. Manau, visų yra bendras sutarimas išeiti šiandien sutarus ir pasakius mokytojams, kad galime rasti sprendimus, kad grįžtame į ugdymo procesą, kad mūsų vaikai gali grįžti į mokyklas. Pokalbis tikrai vyksta, kai visi dedame pastangų, kad tai vyktų konstruktyviai. Ministrė, sakykit dar prašau, kalbant apie konkrečius punktus, panas Navickas sako, kad neatsitrauks nuo reikalavimo nuo kitų metų sausio pirmos dienos mokytojų algas koeficientus didinti penktadaliu. Tuo tarpu vyriausybės atstovai dalyvavę derybose sako, kad tai neįmanoma iš principo. Kaip jūs spręsit? Na, esame aptarę, kiek įmanoma paskaičiuoti, kiek kainuoja valstybės investicijų, kai kurie keliami reikalavimai, tai vien pono Navicko profsąjungos keliami reikalavimai, kurie ir nėra tiesiogiai susiję su etatinio mokytojų apmokėjimo sistema, pareikalautų gerokai virš 200 milijonų eurų, tai puikiai suprantame, kad na, vienu žingsniu ir vienu mostu tokios galimybės nėra, bet taip pat kalbame apie etapavimą. Daug dalykų yra realiai ir šiai dienai fiksuota kolektyvinėje darbo sutartyje, tiek peržiūrėti iki mokyklinio, prieš mokyklinio ugdymo mokytojų apmokėjimo sistemą. Todėl tikrai yra nerealu švietime susidariusias dešimtmečiais spragas išspręsti neatsakingai vienu sprendimu ir tai taip pat na, užkirstų galimybę įgyvendinti antrąjį mokytojų etatinio apmokėjimo sistemos etapą. Kuriam ta prasme irgi reikės papildomų pinigų? Kuriam šiandien biudžeto projekte yra papildomai numatyta 49 milijonai eurų. Jeigu Navickas visgi neatsitrauks nuo to siūlymo dėl penktadalio mokytojų didinimo algų penktadalį, nes būtent tai kainuoja daugiausia 130 milijonų eurų, na ką darysi? Na, yra siūlymas susitarti ir šiandien tarsimės ir aš džiaugiuosi, kad visos profesinės sąjungos tikrai nepaisant meto, kad darbo valandos jau yra pasibaigę, mes visi esam nusiteikę girdėti vienas kitą, kalbėtis ir maksimaliai siekti to sutarimo. Na, bet kokie reikalavimai arba bet kokie siūlymai, jie irgi turi būti ir pagrįsti, ir adekvatus, ir argumentuoti. Tai labai tikiuosi, kad tą visi suprasime. Šiandien jau tikitės su susitarimu? Toks yra mūsų tikslas, todėl kad girdime mokytojus ir šiandien pas mus irgi buvo užėję ir mokytojai, ir moksleiviai, ir matome nerimą, jaučiame, manau, visi atsakomybę prieš tėvus, prieš vaikus, norime, kad būtų sugrįžta prie normalaus ugdymo proceso. Ačiū.